Gerai, tai mes šitą laidą įeinam į didžiųjų karų epopėją, seriją. Didžiųjų konfliktų jo. Didžiųjų konfliktų, ok. Na, iš tikrųjų, tokia visa serija. Nes, kaip sakyt, paskui jau pajutom paskutiniu metu, kad kartai, žiūrėk, jau persidengia mūsų šnekamus temas, ten pasirenkam kažką. Kad taip dramatiškai, šiek tiek persidengia taip, bet kad kartuotume tą pačią temą, tai buvę nėra, aš seku tą. Bet aš, gal aš pažiūrėjau, tai kas nors iš patronų papausikės. Bet aš manau, kad va, mūsų tema ilgi kalbėjimas apie tai, kad kartais yra kažkokie labai ilgalaikiai konfliktai, kurie palieka gilius randus ir formuoja tautų tuos charakterius, nežinau, lietuviškas tas žodis, žinai, būdas, lietuviška būda arba nelietuviška būda. Tai, man atrodo, tai yra labai svarbu ir reikia kalbėti apie didžiuosius konfliktus, na, kurie padarė kažkokius tokius nu, fundamentalius pakeitimus. Nes tų karų visokiausių yra. Bet va, tie didėjai konfliktai, jie ir labai dažnai bendram kontekste, jie yra nematomi įvairiais aspektais. Jie matomi yra, va, kad, nu, ten, pavyzdžiui, koks nors ten, nežinau, anglai kariavo su prancūzais. Bet kad ten dar buvo daugybė sudėtinių dalių ir, pavyzdžiui, tos dabartinės valstybės, tokios kaip Niderlandų regiono, ką mes Beneliuksų dabar vadinam, arba ten kokių baskų ten problemos, jos irgi susijusios to pačiu konfliktu. Tik tai mes jų nesuvedam, kad jie persidengia vienas su kitu. Arba koks nors Niderlandų 80 metų karas yra dalis 30 metų karo. Tai va čia tuos suvedimus atreikia padaryti ir tada... Tada aš manau, tiem, kas mus stebi, pasidarys daug kas aiškiau. Nes tokie ilgalaikiai konfliktai, jie palieka nu, gilius randus pėtsakus ir architektūroje, ir statybose, ir geografijoje, ir konfliktuose, dabartiniuose santykiuose žmonių. Manau, kad verta. Absoliučiai. Na ir pradedam šiandien, tai nu, tokio rimtesnio karo, jau nepaimsim ten kažkokio mažo, tai šimtamečio karo. Tai šimtametis karas vyko daugiau negu 100 metų, jeigu taip žiūrėti formaliai. Taip prisidėjo mokesčiai. Jo, nuo 1346 metų, 36 ir ten tas karas vyko iki, nu, iki pat vidurio 15 amžiaus. Galima sakyti, panašiai tuo metu baigėsi, kada Konstantinopolis ten žlugo nuo turkų. Tai va, tai konfliktas ilgalaikis, susideda iš ten kelių etapų, trys paprastai yra išskiriami, bet kas jungia, kodėl jį taip pavadino šimtamečio karu, čia tarp 19 amžiaus terminas, tuo metu jie taip nevadino. Nu, jie gal negalėjo žinoti, kad jis bus 100 metų. Taip. Tik tai tie, kas nugalėtų jį, bet ir tai jau buvo numirę turbūt. Jo, jau buvo, atrodė jis visą gyvenimą vyksta tas karas, bet už tai, kad priežastis šito karo yra labai gili ir esminė. Ir kol neišsisprendžia ta giluminė priežastis, tai tas karas ir trunka. Nu, kaip ir mūsų vat, Lietuvos ir Maskvos konfliktai, taigi ištisai kartodavos. Ir iš esmės dėl to, kad neišsisprendavo pagrindinė priežastis, dėl ko kariaujama. Tai va, tai pradėkime nuo to, kad 1066 metais Vilhelmas užkariautojas nukariavo Britaniją. Kariavo Britaniją. Ar visą? Ir Skotus paėmė? Anglija gal tik tai, ar ne? Čia reikia būti nu, tiksliam. Tai va, ten su tais užkariavimais, reiškia, yra įvairiai. Matai, Anglija galima būtų sakyti, bet ten ne vien Anglija. Ten truputėlį pakeitė ir bendra tą situaciją šiek tiek. Ir velsiečiai ten pateko ir kiti. Tik tai gal ne iš karto. Ir kas tas Vilhelmas užkariautojas, tai yra realiai, kaip čia sakyt, frankizuotas vikingas. Iš esmės jisai yra Prancūzijos karaliaus kaip ir vasalas, bet jisai turi savo suvokimą, savo vyrus, tam tikrą kultūrą. Na ir užkariavus, na visų pirma, aišku, Anglija, tai ten ateina kartu ir prancūzų kalba. Ir pavardės labai daug vardžių. Jo, tai pavardės yra likutis, tai dar tos pavardės formavimosi laikotarpis dar yra, nes dar žmonės tuo metu tas dar tik vyksta. Bet lieka ir jo kontinentinės valdos, Normandija.